centru. Leonardai, nu, tu priesgi aibę vaidmenų, žinai. Turi iškalbos tą, reiškia, žodį, reiškia, valdai, nu, žinau, visi žino. Vardink. Pasveikink. Šis aplaukęs kažkaip vis tiek nuo savęs. Šis aplaukęs. Nu, va, tokį, žinai, išstojimą, aš to galiu paleis foną, tą Jimmy Buffett'o gabalą. Pradžiai, iš kartų smegenėlį suspaudė, tokie įsipareigojimai, tokie garbė. Nu, žinai, aš to galiu paleis tą dainą, jeigu nori, kad tave įkvėptų. Žinok, aš čia arba būsiu iškeltas, arba būsiu sugraužtas, tu, žinai, rizikuoju. Bala nematė. Nu, šviesia plaukės. Kaip bebūtų, aš jau 9 metus gyvenu su šviesia plaukė ir apskritai gyvenime dažnai lydėdavo šviesia plaukės. Reiškia, aš be jų negaliu, kaip statistika rodo, pasaulis taip pat, kalbu apie pasaulio vyrus. Va, tai žydėkit, išlaikykit savo spalvą ir žavėkit, ką jūs puikiai sugebat. Taip, pasakiau. Taip, taškas. Ir dabar vat yra kamera. Matai kamera. Ir dabar tu galėtum, nu, kokį nors... Pakartoti? Ne, nepakartok. Ne, nu, kokį, žinai, tavo oro kūnus. Nu, visom šviesą. Uch, tu režisieriau. Ne, nu, kažkaip... Gerai, labai gerai. Su Radio Centru.